čia konkrečiai. Ar tai yra vien tik tai aritmetinis dalykas? Na, ta prasme, susiskaičiavote tos balsus, jog jų neužteks, ir ar galbūt yra kokių dar kitų priežasčių? Ne, tai pagrindinė siūlymo esmė buvo ta, kad tie konservatoriai, tiek liberalų sąjūdis priėmė savo frakcijose privalomą griežtą sprendimą, neleidžianti Seimo nariam jų, reiškia, paremto įstatymo po to konstitucijos pakeitimo. O tai reiškia, kad konstitucijos pakeitimas negalėjo būti priimtas. Aš manau, kad ir mes manom, kad tas viskas kilo dėl emocijų, kurios susijusios su artėjančiais rinkimais. Tiek prezidento, tiek Europarlamento. Ir prašydami atidėtą klausimą ir nuimti šitą įtampą, nes atidėjus tą klausimą, akivaizdu, kad Rolandas Paksas negalės dalyvauti vykstančiose prezidento rinkimuose, mes dar turim mažą viltį, kad konservatoriai ir liberalų sąjūdis vis tik tai pažiūrės iš valstybės, iš valstybinio taško, todėl kad toks jų sabotavimas Strasbūro žmogaus teisių teismo, tai reiškia, kad mes gyvenam konstituciją, pagal konstituciją, kuri pažeidžia pagrindinės žmogaus teisės, jie pažeidžia ne apie Paksą dabar kalbant, visų Lietuvos žmonių teisės ir vardan tų emocijų, pykčių, tų baimių. O čia labai paprasta priežastis. Jie išsigando Rolando Pakso kaip galimo labai rimto konkurento prezidento rinkimų kampanijoje. Tai mes iš tos blogos situacijos, reiškia, paprašėme, kad atidėti, nuimkime tą dalyką, nes valstybei vis tiek reikia pakeistos, nori ar nenori. Yra du variantai, arba jie persigalvos, arba reikės laukti, kol jų nebus ėmė. Bet ar tai reiškia, kad viskas, jūsų pirmininkas jau nebedalyvaus šiuose prezidento rinkimuose? Tai reiškia, kad Rolandas Paksas nebedalyvaus prezidento rinkimuose, todėl kad paprasčiausiai nebetelpa į laiko grafiką. Jeigu yra nukeliama iki kovo mėnesio, galime, tai jau yra pavėluojama. O koalicijos, valdančiosios partneriai, ar visi buvo, na, taip prasme, bendras sutarimas šiuo klausimu? Koalicijos partneriai, aš galiu tik pareikšti dėkingumą, todėl kad visi koalicijos partneriai, visos frakcijos įvykdė visus įsipareigojimus, apie kuriuos mes buvom sutarę. Tai, jūsų kolega, ponas Gražulis, mini jūs kaip vieną dabar jau realiausių kandidatų nuo partijos tvarkos teisingumas. Ar neatsisakytumėt galimybės kandidatuoti? Tai pirmiausia, tai yra, jeigu ponas Gražulis mini, tai yra jo nuomonė ir nedaugiau. Iš tiesų mes rinksimės po dabartinės situacijos paaiškėjimo, ieškosim varianto. Aš nebejoju, kad mes atrasim geriausią variantą. Aš nebejoju, kad mes atrasim kandidatą, kuris ne tik tai kovos dėl patekimo į antrą turą ir, aš tikiu, pateks, bet kovos ir dėl galutinio laimėjimo šituose rinkimuose. Tikrai mes tokį rasim tarp partiečių, kurių mes turim apie 17 tūkstančių, beje, prezidentų gali būti ir ne partijos narys, tai tokį kandidatą mes atrasim, kuris, tikimės, bus priimtinas didžiai daugumai Lietuvos piliečių. Bet visgi, na, jau vienas jūsų atstovas sako, jūs minė, ar jūs neatsisakytumėte? Aš suprantu, kad... Dar sykį kartoju, mes susirinksim, aptarsim visus galimus variantus, todėl kad yra prezidento rinkimai, yra Europarlamento rinkimai, yra Seimas, yra vyriausybė, kur mes šiandien esam valdančioje koalicijoje, mes tikrai priimsim patį geriausią sprendimą. Ir iškelsim labai rimtą, mano manimu, rimčiausią iš kandidatų į prezidentus.